Jau ten ant manęs išsilėjo Širinskinė, kad aš ten nieko teisė neišmanau ir visą kitą ir taip toliau. Nu. Širinskinė yra prisukama. Jūs manėt, kad jis su baterija, bet neprisukama yra. Jei kas to kartu prisukė. Tai gali būti, tai tik tai kas Karbauskis prisukinėjo kiekvieną kartą. Šito mes nežinom. Sveiki visi, kas mane remia, be Fantos, kuri mane irgi remia, žiauriai skanus geltonas vynas. Sveiki, Dainiau Žalimai. Sveiki. Profesoriau. Teisingai. Jūs esate teisininkas ir aš užuot visą tą jūsų regalijų bagažą išdėstęs anonsavime, aš pasirinkau sąvoką teisininkas ir štai vienas labai piktas jūsų nemėgstantis žurnalistas Vidas Rachlevičius, štai ką apie jūs pasakė Facebook'e. Teisininkas, tik jo išsilavinimas, bei buvusios pareigos, dabar jis jau kitoje dimensijoje, visiškai šališkas, labai nekorektiškas, net agresyvus propagandistas. Aš visų pirma, Vidai, manau, kad šitie visi epitetai tinka tau, tik tai vietoj teisininko reiktų rašyti žurnalistą. Tai tu nesupyk. Ar kada nors sukartai tokiu pat būdu tuos, kurie to nusipelnė yra, bet kurie tau patinka ideologiškai, aš to nemačiau, gal aš klystu. Gerai, mes tradiciškai turėsim mano klausimų, mūsų neriboja laikas, nebus jokių reklaminių pauzių, išskyrus tai, kad aš reklamuoju tas, kas mane remia, tai yra Fanta, ir nebus jokių anonsų. Ir mes galėsim prakalbėti, kad ir iki ryto, bet... Turbūt. Čia kažkaip iš šitą atsakyti reikia ar nereikia? Ne, kiek. Nebent jūs irgi remia Fantą. Dėja, ne. Ne, šį kartą remia latviškas vanduo iš Statoilo, iš Circle K. Adas Padas, štai ką klausiu, aš norėčiau apšilimui tokį klausimą. Ar labai ir kuo, jeigu kuo, smirdėjo nuo Juraičio barzdos ESBO konferencijoje Varšuvoje? Nebuvo... Jūs buvote sukusi taip, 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 bet nebuvau taip arti, ko gero priejas, kad būčiau, kad galėčiau atsakyti šitą klausimą, tarkim taip. Nelabai norėjau per daug bendrauti. Juraitis penktoji kolona bus mūsų nemaža dalim leitmotyvas, bet apie tai truputį vėliau. Tai jau visai rimtai perinant į mūsų pokalbį, aš negalėčiau be Smetonos apsieiti. Jūs daug rašėte apie tai, aš ten daug kam su kuo sutinku, bet keletą momentų, kurie šiaip nenuskambėjo viešoje erdvėje. Tai, ką aš pats sakęs esu, aš norėčiau pakartoti, Smetonos geras darbas buvo jau vien tai, kad jis išmušė teisinę kortą sovietams iš rankų pasitraukdamas, ko negalėjo padaryti Latvijų ir Estų atitinkami asmenys. Ką jis tai, kaip jis mano, jis tai darė iš saugumo sumetimo, ar iš politinės išminties, ar iš abiejų? Aš manau, iš visų sumetimų, ko gero, nes, manau, ir saugumo sumetimai čia buvo tikrai nepaskutiniai, taip, visiškai žmogiška. Na, kita vertus, na, taip kritiškai sugrįžusi tą situaciją, na, ko gero, būtų labai sunku įsivaizduoti, kaip jis galėjo pasilikti šalies viduje ir organizuoti pasipriešinimą, kada iš esmės, na, čia toks paradoksas, būdamas autoritarų, tautos vadu ir staiga lieki be jokios paramos iš aplinkinio, aš turiu minėti tą paskutinį posėdį, taip. Bet aš manau, čia ir yra jo turbūt viena iš pagrindinių tokių atsakomybių, kad jis tą savo net ir tokį vadizmo periodą, tarkim, išnaudojo netinkamai, kaip atrodytų valstybės konsolidavimo prasme. Nes valstybė praktiškai subirėjo ten. Aš taip įsivaizduoju ir bandau įsivaizduoti, tikrai turėjo būti nemažai chaoso, ypač tą paskutinę naktį. Ir vien jau iš to, kaip buvo traukiamas į šalies, tai buvo pakankamai chaotiškai ir neorganizuotai. Ir tikrai čia yra dėl ko prikišti, kad, pavyzdžiui, na, nenuskambėjo net jokio protesto balso iš jo ir taip toliau ir panašiai. Tai jeigu jau traukėsi vardant protesto, būtų garbinga buvę taip ir pareikšti. Tai dėja, mes to neišgirdom. Ir, jis galėjo tą ir vėliau padaryti, ne? Tai vėliau, žinot, buvo tokia nevykę, aš sakyčiau, bandymai, kada kokį lapkričio mėnesį, nu istorikai rašo, kad lapkričio mėnesį atsirado kybartų aktai, kurie buvo pasirašyti tariamai birželio 15 dieną kybartuose. Tai iš tiesų niekas ir nepatikėjo jų autentiškumu, kad jie būtent tada ir pasirašyti, buvo palikti tokie kaip ir prezidento aktai, kuriais jis viena vertus atsistatydina, kita vertus paveda prezidento pareigas eiti Stasiui Lozoraičiui vyresniajam. Tai buvo bandyta kažkaip tai eksponuoti kaip galbūt mėginimą sukurti tokią vyriausybę egziliją, bet niekas iš užsienio valstybių dėja šitų raštų nepripažino. Tai aš sakyčiau, kad tikrai buvo per mažai organizuota ir lyginant su tais pačiais Latvijais, net jeigu taip pasižiūrėjus,
Latvijai, nors prezidentas liko ir jis kaip ir formino tą okupaciją. Nėra taip, kad Ulmanis buvo tuo metu premjeras. Aš nepamenu tikrai tų visų detalių. Gerai, nes... čia detalė, gerai. bet iš tiesų Latvijai žymiai geriau pasiruošė... Bet kokiu atveju buvo valstybės galva. Žymiai labiau geriau pasiruošė okupacijai, nes jūs turbūt žinot šitą faktą, kad Lietuvos vyriausybė, ne Lietuvos vyriausybė, Lietuvos diplomatinė tarnyba 1980 metais jau skolinosi iš Latvijų pinigus tam, kad išgyventų. Nes 80-aisiais metais visos Lietuvos aukso atsargos užsienyje jau baigėsi ir Lietuvos diplomatinė tarnyba liko be nieko. Tai skolinomis iš Latvijų, mes Latvijom gražinom, man atrodo, 1994 metais, jeigu aš neklystu ar panašiai. Čia tokia simbolinė skola, ten nekažin kiek buvo, gal keletas milijonų dolerių. Bet iš esmės, na, kas trukdė ruošiantis okupacijai tikrai pervesti ir didesnės lėšas ir žymiai geriau viską organizuoti, tai Latvijai šitoje vietoje buvo žymiai geresnis pavyzdys, jie žymiai geriau ruošiasi. Tai čia irgi toks... Jie žymiai geriau ruošiasi tik tai šiuo požiūriu, profesoriu. tai aš nežinau kurio, bet ta prasme, taip, galbūt tik tai šiuo, bet kalbant apie apskritai smetoną, tai man kas čia ypač dar, sakyčiau, tokį kelią nerimą. Juk iš esmės jisai paskutinius tris metus ir simbolizavosi su tokiu nuolatiniu ultimatumo priiminėjimu. Tai turime ne Lenkai, Vokiečiai, gal galia Sovietai. Tai aš tikrai galvoju, kad mes galėtume ką nors geresnio prisiminti, negu vien tik tai ultimatumo priėmimą. Nu, čia yra neatskiriama asmenybė. Mes šitą aš jau neginu, aš pabrėžiu. Bet aš esu išsakęs, kad aš nestatyčiau jam paminklą, bet jeigu kažkas stato, tai aš sakau, okay. Tai aš ne kaip pagrindinį čia net ir kažkokį priekaištą turėčiau būtent 40-ųjų metų įvykius. Man tai yra lemiantis 1926 metai. Kalbant apie juos, jo gynėjai, jo advokatai sako, ir čia matyti yra tiesos tame, kad Smetona nestovėjo už perversmo, jis buvo perversmų įvykus pakviestas kaip tas, kuris jau galėtų tais vaisiais pasinaudoti. Toks nelabai kaltas galbūt. Tai čia daug galima tokių galbūt nekaltų diktatorių kabutėse surasti, bet jau vien tai, kad žmogus visiškai sutinka naudotis ir po to, kaip tas naudojimasis atrodo, aš kalbu, man labiausiai neskanu iš to visų laikotarpio, tai skaityti apie tautos vadas. Jo, taip, visiškai teisingai. Ir čia šitoje vietoje, tai nuo sovietų man beveik jokio ir skirtumo nėra. Ar generalinis sekretorius Liaupsino, ar tautos vadą. Čia be kalbų. Iš esmės kultūra yra ta pati. Tai štai, aš manau, kad čia yra galbūt didžiausia žala būtent šito režimo. Ir mes ir dabar kartais matome tą norą tokį personifikuoti, suasmeninti politiką, ką nors būtinai kažkokia epocha suasocijuoti tik tai su vienu asmeniu. Tai man tas iš principo nepatinka. Na, tikrai nėra taip, kad vienas asmuo apskritai pajėgus, jis gali galbūt būti lyderiu, bet vis dėlto būtų negarbinga turbūt atmesti visų kitų dalyvavimą. Ir 26-40 metai šia prasme man yra toks laikotarpis, kuris pakankamai pilkas, tikrai nedžiugus. Aišku, nu, tikrai neužsiimsiu šią lyginimą su sovietų okupacijos metais, bet demokratijos prasme, pliuralizmo prasme, galų gale net ir pilietinės visuomenės prasme, na, kai skaitai tokius tekstus tuo metinius, tai supranti, kad tai nieko gero. Gerai, o kaip teisininkas ir kaip istorikas, mes visi esam turbūt istorikai, ypač šiais laikais. Kaip jūs manot, ar ta grėsmė, nenoriu sakyti tariamą grėsmė, nes aš nežinau, bolševikinio penktokoloninio perversmo Lietuvoje, kuri tuo metu ir taip turėjo pakankamai priešų tokios pačios autoritarinės Lenkijos vaidmenyje. Kiek buvo realus tas perversmas? Ar čia tik tai buvo atmazai, atsiprašau už terminą? Manau, kad šitas terminas labiausiai tinka atmazai, nes iš tiesų, na, reikėjo sugalvoti kažkokį pretekstą, ar ne? Ir čia mes neužmirškim, aš aišku, irgi tikrai negaliu taip visiškai kategoriškai tvirtinti, bet tie patys tautininkai iš dalies buvo finansuojami, kiek aš prisimenu, vis dėlto yra tokių duomenų iš būtent iš Rusijos arba Sovietų Sąjungos. Tai akivaizdu, kad kaip pretekstas, tai ko gero vienas tinkamiausių buvo ir tokių pasitarnaujančių, bet realios kažkokios grėsmės tikrai galbūt kai kas buvo nepatenkintas, kad nelaimėjo rinkimų, valdžioje pradėjo dominuoti ne tie ir na, aš manau, kad tai yra pagrindinė priežastis ir negalėjo su to susitaikyti, aš manau. Na ir galų gale prisiminkim, kaip tik 26 metai yra atšaukiama
ir cenzūra, ir karo padėtis, ir, ir tikrai visuomeniai, kurie galbūt ir nebuvo pakankamai prie viso to pripratusi, galėjo atrodyti, kad gal tos laisvės yra per daug. Be jos Smetona, iš esmės, na, arba jo gerbėjai rašė tai, kad na, per anksti, mes nesubrendę, demokratija dar nėra mūsų pasirinkimas, tai čia gali įvairiai samprotauti, bet geriausia turbūt Kazys Grinius, kuris irgi tuo pačiu laikotarpiu iš esmės rašė, kad čia yra dažniausias diktatorių pasiteisinimas, kodėl reikalinga diktatūra, kad demokratija na, yra per anksti ir, ir, ir mes jai nesubrendę. Tai aš galvoju tiesiog, Smetona tai buvo žingsnis atgal. Tarkim, natūralu, kad kartais valstybė galbūt žengia porą žingsnių į priekį, vieną žingsnį atgal. Blogiau būna, kai atvirkščiai, vieną žingsnį į priekį, du žingsnį atgal, bet, bet kažkur iš tos serijos, ko gero. Bet smetoniškoji Lietuva kaip to gero, draivinio etnonacionalizmo, to gerojo, to ne šovinistinio, nenukreiptų ten prieš vargšus latvius ir panašiai prasme, Lietuva padarė, mano galva, didžiulį šuolį. Ir čia nėra mano aklas romantizmas, aš tiesiog... Mes, aišku, neturim su ko lyginti, bet vis dėlto. Tai aš manau, čia yra toks dalykas. Yra valstybės ir visuomenės raida, kuri bet kuriuo atveju būtų neišvengiama. Tai aš manau, gal mes dar didesnį šuolį būtume padarę čia labai... prie demokratinio režimo. Visiškai, visiškai. Bet, bet aš manau, kad na, neišvengiamai Lietuva vis dėlto buvo kaip valstybė, tai neišvengiamai ir tas patriotizmas ir tai čia, savęs, čia, savo vertės suvokimas ir visa kita. Kai sakoma, man priminė, kartai sakoma, karą laimėjom ne dėka Stalino, o kaip tas rusiškas, vaprikyjimu, nepaisant jo. Gerai, Suomija labai geras pavyzdys yra beje, irgi Baltijos šalis, tarpukarėje ketvirta Baltijos šalis, ir jie kažkaip išvengė to. Gerai, bet dar vienas geras dalykas į Smetonos pintinę. Vilniaus atsiėmimas. Aš nežinau, kiek čia jo buvo intencija, kiek jo buvo toliaregiškumas, bet jis, kiek aš žinau, buvo prieš tai, kad Vilnius būtų atsiimtas, jau neginamas Vilnius, kitaip sakant, būtų durta kraujuojančiai Lenkijai į nugarą. Kas būtų buvę ir tarptautinės teisės požiūrį neteisėta, turint omeny priimtą ultimatumą. Ir mes taip, dabar žiaukščiotume nuo to. Visiškai teisingai. Ir taip teko skaityti Lenko autorių darbus, kad... Lietuva Vilnių gavo Molotovo-Ribbentropo pakto dėka. Lenkai mėgsta ten. Taip. Tai štai, jeigu Lietuva būtų sudalyvavus bendroj karinėje akcijoje su nacių Vokietija, neužmirškite. Arba pasiūlytų savo Želigovskį, kodėl ne? Tai, nu, sunku pasakyti, ar buvo įmanoma taip staiga, bet galbūt. Aš hipotetiškai, jo. Taip, tai iš tiesų Lietuva rizikavo būti, kaip čia, bendra agresorium, kaip dabar taip. Lukašenka, toks šalia kažkur. Bebe. Tai, tai aš manau, kad čia buvo tikrai labai išmintingas sprendimas, bet aš vėlgi nedetikuočiau visų laurų Smetonai vis dėlto. Na, aš truputį pritempiau. Taip, nes 39 metai tokia nepakankamai vienareikšmiškai, tarkim, vertintinė ir čia vėlgi jau praktiškai sovietai atskleidė visas kortas, kada Vilnių atidavinė ir netgi Lietuva buvo pasirengusi, kad tik tai nebūtų bazių ir to Vilnius neimt, sakė, imsit, neimsit, vis tiek bazės bus. Mm. Tai šia prasme ir tie garsus posakiai, kad taip, visiškai teisingai. Aš jeigu taip pradėt dabar visiškai istorinę fikciją užsiminėti, tai man labiausiai turbūt patiktų tas požiūris, kad na, aišku, iš šių dienų galbūt, taip galima sakyti, žiūrint ir 90-91 metai, aš manau, ultimatumam iš principo negalima nusileisti. Tai pats geriausias žingsnis būtų buvęs 39-ais pasipriešinti nacistiniai Vokietijai. Na, taip sako, nerealu, būtume pralaimėję. Būtume, bet kaip būtume į istoriją, kaip pirma valstybė, kuri dabar praktiškai Lenkija tokiais yra. Tai, ir klausimas, kokius dividendus iš to būtume gavę, ko gero sovietų socialistinė respublika tikrai nebūtume buvę. Na, galbūt kažkoks liaudės režimas toksai kaip Lenkijoje, bet tikrai Lietuva tada turėjo galimybės, pavyzdžiui, sudalyvauti kartu su Lenkija 42 metais ir jungtinės tautas pradedant steigti nuo pirmosios deklaracijos ir visa kita. Tai jeigu kalbėtų apie tikrąjį toliaregiškumą, tai matyt reikėjo tokio toliaregiškumo. O čia dabar, tai čia, žinot, iš dalies tai yra plaukimas pagal aplinkybės. Molotovo-Ribbentropo paktas buvo, Lietuvos atstovam praktiškai tai buvo atvirai pasakyta. Čia tiesa šiek tiek vėliau, kada jau tos bazės atėjo, nes pažiūrėtai buvo Vokietijos interesų sferai priskirta ir praktiškai likimas jau buvo nulemtas. Tai aš dėl to ir
Kažin kiek už patį pabėgimo faktą arba pasitraukimo faktą 40 birželio 15. Aš net ir pats neturėčiau priekaištų, aš tik tai nematau, kuo čia labai didžiuotis, kaip aš dar kartą kartoju. Bet iš principo Lietuva tikrai turėjo ir kaip ir buvo rengiamasi tam, kaip kažkas planuojama ir valstybės gynimo tarybos kažkokie nutarimai, kiek aš prisimenu, buvo. Bet galiausiai mes pasirodėm vėl kaip visada. Dėja, viskas chaotiškai ir nepasirinkta. Aš jau minėjau tą atvejį su Lietuvos diplomatinės tarnybos. Prastokų ganėtinai aprūpinimų ir nepasirengimų iš anksto. Tai štai aš galvoju, tiesiog tą laiką buvo galima tikrai geriau išnaudotas. Gerai. Tai dar vienas tada pliusas smetonai, jeigu smetonai. Retas žino, žmonės kažkaip to nevertina, kad pirmieji 20 amžiaus rudų marškiniai nacijai buvo teisimi būtent Lietuvos valstybės ir pritemsius smetoninės Lietuvos valstybės. Ir tai buvo Klaipėdos paleckininkai. Ar jūs irgi tą buvot pamiršęs? Ne, nebuvau. Mhm. Aš dar kartą kartuoju, man čia yra lemiamas. Mes čia galim daug į tokių faktų surasti ir aš beveik įsitikinęs, kad panorėjus galima surasti ir blogesnių faktų, ir apie tos visokius ten, na, švelnesias, bet vis dėlto represijas ir taip toliau. Tai šitoje vietoje aš manau, kad tikrai Lietuva turi kuo didžiuotis. Ir tikrai mes pasirodėme kaip viena tokių principingiausių valstybių, bet na, reikia nepamiršti, kad nu, tas vienas faktas jis neišperka viso to, ką aš kalbu apie 1926 metus. Tai mes vėlgi grįžtam. Tai, visada mes galim atrasti vienu ar kitų faktų ir taip be abejo, tai nėra na, vienareikšmė asmenybė, bet 21 amžiui. Kartoju, mūsų 92 metų konstitucija ar 22 metų konstitucija, pasižiūrėjus, aš daugiau kaip teisininkas jau motyvuoju, tai jį identiškai 22 metų konstitucijai pagal visą savo logiką. 38-ųjų, 20... Ne, ne, 92-ųjų. A, 92-ųjų, tai taip. Ir tada man smetona visiškai iškrenta, nes jeigu pasižiūri jo konstitucijas 28-38 metų, tai yra kažkas klaikaus. Aš jau kursai darbą iš 28-ųjų. Aš nežinau, ką ten galima parašyti, ten yra viena nuostata. Prezidentas prireikus vykdo Seimo įgaliojimus ir pirmas Seimas šaukiamas, kada jis panorės, nes ten, okay. tai kaip ir visa konstitucija susiveda į šitas dvi nuostatas. Tai, nes aš man keista, kad per du metus net nesugebėjo normaliai kažką performuluot, iš esmės nurašė 22 metų konstituciją, bet tai nepamirškim, kad dviejus metus Lietuvos Respublika apskritai gyveno be konstitucijos. Taip, toks konstitucinis vakumas ir Seimas jau buvo paleistas, prisiminkime, tai ką žinau, tai kaip tokį laikotarpį įvertinti. Ir jeigu mes sakom, kad mūsų valstybė yra ta ir dabartinė valstybė, kuri steigta tuo pačiu 18 metų vasario 16 aktu, tai aš nematau jokios priežasties nevertinti smetonos veiklos pagal dabartinius kriterijus, nes valstybė ta pati, principai ta patys. Gerai, tai 38 metų konstitucijos pagrindu buvo sukurtas mūsų laikinasis pagrindinis įstatymas. Ne? Aš čia pritempiau. Labai pritempta. Okay, atsiprašau. Aš tik tai pasakysiu taip bendrai. Aš suprantu, 90 metų kovo 11 dieną įsivaizduojame. Taip, bet aš dar įsidarbsiu, bet mūsų valstybė nebuvo Feniksas iš pelenų. Nu, kaip buvo, bet mes savo testinumą teisiškai labai protingai akcentavom Lietuvos Respublikos tarpukarinės. Jis išplaukė iš tarptautinės teisės, kadangi jau 28 metais yra draudžiama agresija. Ir tai, kas įvykdyta prieš Lietuvą, kad ir ką rusai ten demagogiškai bepasakotų, yra agresija ir visų tai yra pripažinta. Iš esmės net pačios Rusijos pripažinta, bet čia... Jie labai greit pamiršta tos dalykus. Nu, jie pamiršta, kad jie teisiškai pripažino. Jie pripažino. 1940 metais yra agresija, 40 metais yra agresija ir dėl to yra tas bendras principas iš neteisės teisės neatsiranda ir mūsų testinumas, kad Lietuva kaip valstybė, tokia kaip savotiška fikcija, tarptautinės teisės subjektas, neišnyko. Štai dėl to mes turėjom diplomatinę tarnybą visus 50 okupacijos metų užsienyje. Ir taip, tai yra tos pačios valstybės atkūrimas. Ir čia kertinio aš dėčiau ne 38 metų konstituciją. Čia yra toks antrinis galbūt dalykas. Bet 1918 metų vasario 16 aktai ir 20 metų steigiamo Seimo rezoliucija buvo. Tai jie pirmiausia pabrėžti kovo 11 akte, kalbant apie tai, kad jie niekada nebuvo praradę teisinės galios ir iki šiol yra Lietuvos valstybės
konstitucinis pamatas. O 38 metų konstitucija tai buvo daugiau simbolika, dar kartą pademonstruota konstitucinė santvarkos testinumą, bet aš atkreipiu dėmesį, iš karto jinai sustabdyta, iš karto jinai, kaip čia sako, kad čia kelias minutės veikia, tai kelias minutės veikia beje skyriai ir skirsniai, kurie kalbėjo ne apie prezidentą, ne apie Seimą, ne apie visas kitas institucijas, nu jau paprasčiausiai buvo neįmanoma atkurti, bet kita vertus, na, tai buvo autoritarinė valdžios sistema. O visi kiti skirsniai, ir mes dabar, kaip teisininkai kalbam, tai aš matau dvi sritis, kur realiai 38 metų konstitucijos testinumas turėjo prasmę. Pirmas, tai nuosavybės teisių testinumas, kad ir ką mes ten apie tą procesą kalbėtume ir galvotume, bet jis irgi remiasi nuosavybės teisių testinumu iš 38 metų konstitucijos. Na, paskutinė galiojanti, kaip faktas, konstitucija buvo ta. O ir pilietybės santykių testinumas, tai pilietybė tam tikra prasme irgi 40-ųjų metų piliečių korpuso pagrindų suformuota dabartinė. Tai štai šita prasme, bet valdžios institucijų prasme visiškai jokio perimamo nėra. Čia yra grinai 22 metų konstitucijos daugiau modelis, nes nu, mes prisiminkim 38 metų konstituciją, kas mane, aš buvau užmiršęs šitą faktą, bet net formaliai nebuvo parašyta, kad Lietuva yra demokratinė. Nu, šią prasme Smetona buvo jau sąžiningas. Tai. Bet mes negalim pamiršti, ir tiesą sakant, aš nežinau, kiek tai svaru teisiškai, bet sprendžiant iš visko, iš to, kaip tai priimama šiandien mūsų visuomenė, tai yra labai svarbu teisiškai, yra partizano aktas, kuris aš, taip. Man gėda prisiminti, bet man atrodo, kam 7 ir kam 8 buvo? 49. Kam 9? Tai mes čia daugiau... Tada, kai aš užsilikau savo pareigose, aš ten mačiau kai kas, nors gal ne pas jūs klausimuose priekaištauja, kad aš likau, kas kartais irgi asocijuojama su visiškai neteisinga informacija. Iš esmės yra tokia įstatymė nuostata, kuri leidžia pasilikti, kol tavo vietoje nepaskiria ko nors kito ir tai neleidžia politikams paralyžuoti konstitucinio teismo. Tai mes 2020 metais, Liepos 30 dieną, priėmėm konstitucinio teismo nutarimą, kurį aš vadinčiau istoriniu. Jis dar per mažai pas mūsų suvokiamas, na, negali čia vienas galbūt tą propagandą užsiimti, o galbūt čia yra dar problema ir irgi mačiau, na, žiūrovai užduoda klausimus dėl švietimo. Su švietimu pas mus tikrai prastai, bet 20 metų Liepos 30 dienos konstitucinio teismo nutarimas čia viską sustato į savo vietas. Neseniai beje buvau Taivane. Tai jie absoliučiai susižavėjo, kaip mes šitaip sugebėjom sukonstruoti. Aš ką turiu minį, yra trys valstybės pamatiniai konstituciniai aktai anot konstitucinio teismo. Turėjo galimybę taip išaiškinti. Byla buvo apie konstitucinius įstatymus ir labai dažnai ir pas mus net ir teoretikai painėdavo, kas tai yra, bet čia galbūt toks sudėtingas teisinis klausimas, kad nesipainiotų, kas yra konstitucija, tą visą hierarchiją reikėjo išdėlioti. Ir štai mes hierarchijoje konstitucinis teismas atranda, nu, konstitucija generašoma tušėje vietoje. Tai kažkino pagrindų, ne? Kad yra trys iki konstituciniai ir net virš konstituciniai aktai, pabrėžiu, virš konstituciniai aktai, kurių jokia konstitucija negali paneigti. Čia beje, aš pasiskolinau iš Eivijos teisininko Konstantino Račkausko šitą formuluotę, jokia konstitucija negali paneigti. Ir tie trys yra 18 metų vasario 16 aktas, kartu su 20 metų steigimo Seimo rezoliucija, 49 metų vasario 16 irgi Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio tarybos deklaracija, ten, kur įsipareigota vadovautis 22 metų konstitucijos dvasia, beje, modernia prasme, tai reiškia parlamentinė respublika. Ir 90 metų kovo 11 dienos aktas be abejo dėl nepriklausomybės atkūrimo. Tai čia yra trys dabartinės mūsų konstitucijos pamatiniai tokie stulpai, netgi virš konstituciniai, ant kurių jau statoma visa konstitucijos samprata, galima taip sakyti, visa konstitucijos sistema, jinai tik tai išplėtoja ir visa teisinė sistema. Tai pas mus dažnai pamirštama, tai yra vienas iš trijų svarbiausių valstybės pamatinių konstitucinių aktų. Aišku, čia net ir pas mus teisininkus taip atsiranda kartais tokių, aš nežinau iš čia kaip pavadinti, ideologiniais prieštaravimais. Yra tokių, kurie nepatenkinti partizanų heroizavimu, aš atsimenu, prieštaravo ir Jono Žemaičio pripažinimo valstybės vadovui. Tam tikrą prasme tai kertasi su tuo naratyvu, kad sovietinė teisė irgi buvo mūsų teisė, nes čia yra kategoriškas atmenimas 49 metai. Tuoj kadras na vaprosą aš jums užduosiu. Gerai. Žiūrėkit,
Kažkokia protinga galva Facebook'e parašė tokį labai gerą pastebėjimą. Jeigu mes įstatymiškai draudžiam autoritarinio režimo ne tik simbolius, bet ir jų propagavimą, tai kokiu būdu gali atsidurti Lietuvos gatvėse Smetonai paminklas? Čia ne taip jokingai kaip skamba, čia gana rimtas yra klausimas. Aš tarp kitko pritariu pačiai logikai. Aš aišku manau, kad ir kiek aš prisimenu tą įstatymas, kai buvo rengtas, tai formaliai galima surasti priežasčių, kodėl jis yra netaikomas, nes tai yra šiuolaikiniam autoritariniam režimams vykdantiems, nu, tokiems kaip Putino ir Lukašenkos, vykdantiems agresijas prieš kitas valstybės, tai Smetonos režimas agresijos vis dėlto pripažinkim nevykdė. Tai, bet pagal savo demokratinių vertybių neįgymą patį ir visiškai tai yra priešingybė demokratiniai santvarkai, tai aš manau, joks autoritarinis režimas neturėtų būti, na, kaip čia pasakius, garbinamas ir ne tai, kad šlovinamas, teisinamas. Aš tame net ir paminklę matau pagrindinę prasmę, va tokią, pagrindinę grėsmę, tiksliau, tokią, kad jis gali tarnauti kaip tokia savotiška priemonė pateisinti. Vat ką aš ir girdžiu, tai yra mėginimų pateisinti, perversmo reikėjo. Jis išgelbėjo kažką vardan aukštesnių tikslų. Tai yra gausybės žymių konstitucionalistų sentencijų, ten nuo kokio, nežinau, bijau pasakyti dabar 17 gal amžiaus. Šiandien dieną prisimenu, kažkas man buvo atsiuntęs, kad tenai, kur konstitucijos nepaisimą galima pateisinti aukštesnių tikslų, konstitucija baigėsi. Tai vat, šliuzai apie, niekur. Tai apie tą reikia turbūt prisiminti. Tai 21-ame amžiuje aš nemanau, kad būtų gerai duoti pretekstą būtent galvoti, kad mūsų tautinis autoritarinis režimas jau yra geresnis. Pas mus apskritai viskas gera. Tai reikia matyti galbūt objektyviau ir kad tai nėra kuo didžiuotis. Tai dėl to aš ir nematyčiau poreikio statyti paminklą. Beje, aš šiaip turėčiau tokį variantą, bet aš, na, kas aš toks, kad aš labai įsiūlyčiau. Aš matyčiau tokį savotišką paminklą fikciją, kur aš manau būtų priimtina visiems. Tai, nes kai mes statom vienam prezidentui iš trijų, nes tuo metu buvo trys, tai atrodytų, kad jis mums yra reikšmingiausias. Galbūt ant tautos sąmonės ilgiausiai išlykęs, tai aš sutinku. Bet vertybinė prasme aš labai abejoju. Tai pastatykim visiems trim iš karto, kas buvo siūlyta, netgi vieną skulptūrinę kompoziciją ir tai būtų toks savotiškas galbūt susitaikymo ženklas. Ir su iškakim jos liepkalniai kalne. Tai čia jau ne mano sprendimai, tie konkretus, bet taip, bet čia galima taip, bet aš turiu minį ir tada aš manau, kad nebūtų tokių susipriešinimų, nes dėl ko iš dalies ir atsiranda, kadangi žmonės tikrai mato, kad 21 amžiui tai nėra itin sektina asmenybė, kad galbūt buvo ir geresnių, bet aš manau, kad tokį paminklą, va tada tai būtų tikrai paminklas epochai, kaip čia mėgstama sakyti, nes epocha nėra vienas meto. Keičiam plokštelę. Gerai, mielai. Rusija ir panašus teroristiniai dariniai ir asmenis mūsųse šiandien rašomi mažąją ir pats prie to labai prisidedat. Dainiau, vaikiška. Vaikiška galbūt, bet aš gal daugiau prisidedu dėl to, kad taip net oficialiuose dokumentuose, aš oficialiuose dokumentuose beje nerašau mažai. Nu, aš tikiuosi. Bet taip net oficialiuose dokumentuose rašo, pavyzdžiui, Ukrainos aukščiausiai radą. Ir man tikrai teko matyti. Nėra gerai. Tai gerai ar negerai, bet tai yra toks savotiškas solidarumo būtent su ta šalimi ženklas ir galbūt jis yra atsišvelniai tariant, galbūt tikrai diskutuotinas, bet na, dėja, šiandieną aš neturiu per daug už ką gerbti, pavyzdžiui, šitos valstybės. Tai čia toks požiūrį išsakymas. Čia yra be kalbų. Nu, tai taip, tai, bet jeigu to nedarytų patys ukrainiečiai, turbūt aš irgi to nedaryčiau. Bet tai yra mano privačiose rašymuose. Tai jo, bet jeigu kalbėt apie kokius nors oficialius raštus, tai taip aš laikausi bendrųjų taisyklių. Kai Stalinas nerašo, tov.stalin. Aš tai prašau, nes jos labai jas. Ne, bet iš mažosios ko gero rašau irgi. Žinant, sakau, kokiam kontekste, kokiam straipsnėje, ar tai yra mano asmeniai kažkokie pamąstymai, tai priklauso nuo konteksto. Grįžtant prie to, kad jie Sovietų Sąjungos pavidale būdami priėmė norminį aktą,
didelį norminį aktą, kurio pripažino, kad Molotovo-Ribbentropo paktas yra negaliojantis, niekinis, neteisėtas. Ir šiandien jie visiškai prieštaravo savo, nors jie yra šiandien teisų ir pareigų perėmėjai. Kaip jums negėda? Tai ne tik perėmėjai, teisėjai. Taip savo pasiskelbė.